Lietuvos Respublikos prezidentą ginklu. Gun! Kai Lietuvos kaiminystė vėl darosi neramu ir pavojinga, o brutalūs Rusijos veiksmai pareikalauja vis daugiau aukų, mes jau esame priėmę sprendimą priešintis. Strong deterrence is the only melody aggressor likes to. Again, we are ready. We will become even better soon. If you want peace, prepare for war. It's the guideline in our daily work and trainings. Dramatizmo yra, dramos kol kas dar ne, bet reikia galvoti apie pačius įvairiausius scenarijus. Tikrai mes esame verčiami investuoti į gynybą daugiau, nes karas, kaip visi žinom, jis baigsis Ukrainoje ir Rusija atstatys savo pajėgumus arba turbūt kažkokioje perspektyvoje laike jie gali tiesiogiai grasyti. Mes turime parodyti jiem, kad mes turim tą pajėgumą, kad jie ne tik negrasytų, bet ir negalvotų kokių nors priemonių imtis. Prieš juos veikia tik jėga. Jeigu mes demonstruosim jėgą, turėsim jėgą, tai taip kaip ir šaltojo karo metu. Buvo jėga, turėjom jėgos, aš turim į vakarų pasaulis, taip Sovietų Sąjunga negalėjo nieko padaryti.